Labadiena, parodysime, kaip užpildyti FR0791 formą. Prisijunkite prie vmi.lt, spauskite mygtuką prisijungti, pasirinkite prisijungimo būdą per elektroninius valdžios vartus, toliau rinkitės jums patogią prisijungimo priemonę. Šiuo atveju jungsime su stacionariu parašu. Spauskite mygtuką prisijungti, šiek tiek palaukite. Prisijungus prie sistemos pasirinkite Mano VMI. Dešiniame viršutiniame kampe pasitikrinkite, ar esate prisijungę su įmonės paskyra, kurios vardu norite pateikti dokumentus. Jei norite pakeisti vartotoją, paspauskite ant jo ir pasirinkite iš sąrašo norimą. Toliau viršutiniame meniu pasirinkite skiltį paslaugos. Kairiame meniu paspauskite įmonės duomenis, įmonių duomenų tvarkymas. Atsidarusiame lange spauskite žalią mygtuką Pildyti. Skiltyje elektroninių ryšių rekvizitai įrašykite vadovo telefono numerį, elektroninį paštą, spauskite mygtuką Išsaugoti ir tęsti. Adreso korespondencijai nurodymas. Skiltyje Adresas korespondencijai gauti pasirinkti veiksmai Sukurti. Pasirinkite adreso tipą. Įveskite miestą, gatvę, namo ir buto numerį. Sistema pasiūlys adresą, iš sąrašo pasirinkite teisingą, spauskite Saugoti. Toliau skiltyje vykdomos veiklos rūšis. Pagrindinė veikla, spauskite Veiksmai, Sukurti, paieškos laukelį įveskite veiklos pavadinimą arba kodą ir pasirinkite tinkamą variantą. Kitos veiklos. Jei vykdote papildomą veiklą, pridėkite jį analogiškai, po skiltimi kitos veiklos rūšis. Apskaitą tvarkančio asmens nurodymas. Skiltyje Atstovai, apskaitą tvarkantis asmuo, pasirinkite Veiksmai Sukurti, nurodykite tipą, įveskite įmonės, buhalterinių paslaugų įmonės, kodą arba pavadinimą. Apskaitą tvarkančio juridinio asmens įgaliotas asmuo, suraskite ir pasirinkite konkretų fizinį asmenį, buhalterį, įvesdami jo asmens kodą, vardą ir pavardę. Spauskite Saugoti. Toliau formos pateikimas. Peržiūrėkite visą suvestą informaciją. Jei visi duomenys teisingi, galutinėme peržiūros lange spauskite Patvirtinti. Svarbu, sistema informuos apie sėkmingą paslaugos užsakymą, statusą, galėsite stebėti pranešimo skiltyje. Dėkojame.